Taip, tai biblinio išgydymo seminare naudosime šią medžiagą. Ją atsisiųsti galima tėvodešinėje.lt. Nuoroda bus video prašyme. Tai dabar dar užbaigsiu mintį dėl to, kad išgydymas yra atpirkime. Nes kai mes tą suvokiame, su tuo ateina labai labai daug naujų iš tikrųjų. Naujai mes turime pradėti elgtis. Tai visų pirma. Čia jeigu norite sekti šiek tiek mintį, tai mes 18 puslapį esame. Jūs naują paėmėte, jo? Gerai. 18 puslapyje. Tai jeigu išgydymas yra atpirkime tuo met, tai aš visko neskaitysiu, bet mintį vieną pasakysiu. Dabar jūs prisiminkite tą naują namą, į kurį ateina Dievo vaikas gyventi, jo? Ir jūs gavote įkurtuvių dovaną, tą, kurioje yra atidarot nauji rūbai, tai Jėzaus teisumas, kaltės nebuvimas, išgelbėjimas, nuodėmio atleidimas ir išgydymas. Viskas vienoj naujoj dėžiai, viskas vienoj vietoj. Jūs atsisėdat ir klausiat, Dieve, ar tavo valia yra, kad būčiau išgelbėtas? Kaip jums atrodo, ką Dievas jums atsakytų? Išgelbėtam žmogui, ką jis atsakytų? Nu jo, bet net ne taip, jisai pasakytų, tai o tu čia mano namiesi ar ne mano? Nu tai jeigu čia esi jau, tai tikriausiai mano valia. Dabar kitą klausimą tada aš užduodžiu. Dieve, ar tavo valia, kad aš būčiau išgydytas? Dievas sako, o tai dėžė yra išgydymas? Ar tai įeina į atpirkimą? Nu įeina. Tai čia ne mano valia? Nu tavo valia. Tai imk. Jeigu mes suvoksime, kad išgydymas yra jau užmokėta, tai jau viskas, jau padaryta, jau sakome, kas su kompiuteriai šiek tiek susetapinta, jau yra įdėta programiniai įrangui, viskas, tai jau įdėta. Tai vadinasi, mes niekad negalim savo klausti, ar Dievo išgydymas man yra jo valia. Tokio klausimo pamirškit, atsakymas dabar yra taip ir visam likusiam gyvenimui. Visą laiką Dievo valia yra, kad jūs būtumėt išgydyti ne todėl, kad jūs fainas, mielas, to nusipelnėt, labai jūsų gaila, ne todėl, o todėl, kad Jėzus už tai užmokėjo. Ir jo žaizdos yra vertos, kad jūs būtumėt išgydyti. Jeigu jūs pasiliekate savo ligoje dar bent vieną minutę, jūs iš tikrųjų nenoriu taip sakyti, neapvoginėjat Jėzų, bet jūs, suprantat, ką aš turiu omeny. Jūs, pavyzdžiui, ateinat į restoraną ir jums kažkas užmokėjo už labai labai brangę vakarienę ir jūs ateinat, sakot, nežinau, tai čia jo valia, kad aš panaudočiau šitą kuponą, jo valia, aš nežinau. Tai tol, ko jūs nenaudojat, jūs realiai eikvojat jo pinigus. Ir jeigu jūs nepanaudojat ir išeinat iš to resto, arba patys užsimokat, jūs realiai, jums dovanotoje įžeidžiat, teisingai? Jis tai užmokėjo savo resursais, o jūs sakot, ne, gal ne jo valia, gal ne jo valia. Dėl to žinokit, išgydymas yra jo valia jums. Taip. Tai dabar paskui mane kartokite. Aš tikiu Jėzumi Kristumi. Aha. O, gera mintis, labai gerai. Gera proga pakalbėti apie išpažinimus. Super. Dabar atsimenat, aš sakiau, kad yra fizinis pasaulis ir yra dvasinis pasaulis, taip? Gerai. Ar dvasinis pasaulis nustoja egzistuoti, kai jūs užsimerkit? Ne. Ar jisai nustoja egzistuoti, kai ateinat į bažnyčią? Jis dabar čia nustoja egzistuoti? Ne. Jisai čia yra? Gerai. Ar tam dvasiniam pasauliu yra tik tai gėris? Ar tenai yra priešas, jo kunigaištysės, viešpatysės, ar jos išnygo? Puf. Nepadarė taip. Jos yra, gerai. Tai kai jūs sakot, aš tikiu Jėzumi Kristumi, kas jūs girdi? Mes girdim? Taip. Dvasinis pasaulis girdi? Girdi. Ar jisai, tas dvasinis pasaulis, kuris girdi, yra ir Dievas tėvas, ir sūnus, ir kunigaikštystės, ir valdžios. Ir jie turi patikėti, kad jūs tikit savo žodžiais. Suprantat? Dabar pasižiūrėkit, aš dabar kol kas palaukite, niekam nebekartokit, dabar pažiūrėkit, kaip aš esu ištreniravus save taip kalbėti savo maldos kambarį, kad žinotų priešas, kad aš tikiu, ką aš sakau.
Tai aš kai atsistoju, vis pirma, aš anksčiau tai tiesiog atsistodavo kažkaip pozą ir kartodavo Dievo žodį. Ne, dabar ne taip. Dabar aš iš tikro, aš darau taip, kad aš parodyčiau jiems, kad aš tikiu. Reiškia, aš apsižvalgau ne jūs. Į dvasinį pasaulį sakau, žinokit, mano viešpas yra Jėzus Kristus. Suprantat? Jūs turi daryti tą patį. Jūs turi sakyti ne man, nes aš tikiu, kad jūs tikit. Nu ir gerai man žinot, kad jūs tikit. Bet jūs turit sakyti pasauliu dvasiniam visam. Ypač jeigu šiandien atvažiavot su savo kūne kažkuom, ką jūs norit atsikratyti. O, jūs dabar tą turit taip pasakyti, kad jie patikėtų. Tad kartokit paskui mane. Aš tikiu Jėzumi Kristumi. Aleliuja. Jis yra Dievo sūnus. Jis yra mano gelbėtojas ir viešpats. Jis atpirko mano kaltes. Jo žaizdomis aš buvau išgydytas. Aš esu išgelbėtas. O tai reiškia išgelbėtas ir išgydytas. Tikėjimo aš priemu pilną išgelbėjimą. Ir atnaujinu savo protą Dievo žodžio tiesai. Aš atnaujinu. Sakykit, aš atnaujinu savo protą. Aleliuja. O dabar sakom priešui. Priešė, pasitrauk nuo to, už ką užmokėjo Jėzus. Liuja. Mano sveikata yra atpirkta. Jėzus žaizdomis aš esu išgydytas. Jūs dabar esat išgydyti. Va šiuo momentu jūs rimtai esat. 100%. Aš įsakau, Jėzaus Kristaus vardu pasitrauk viskam, kas yra ne iš Dievo. Dabar. Ačiū tau viešpatį Dievą. Mes iškalbam gyvybę į ląsteles, į kiekvieną ląstelę. Ląstelės atsistatot, kūne atsistatyk dabar Jėzaus Kristaus vardu. Dėkoju tau viešpatį Dievą. Amen. Ačiū tau Dievą. Skaitom toliau. Matot, kaip gerai. Viskas yra labai natūralu. Ar aš tam, kad dabar pasakyčiau šitas tiesas, aš susikūriau specialią atmosferą, aš jums dar pranešiu, aš nepasninkavau. Tikrai ne. Vat specialiai nepasninkavau. Ir aš nesimeldžiau ištisą savaitės. Netgi pasakysiu, pas mus, mūsų namie įvyko tam tikri, ne, nieko blogo nevyko, tiesiog įvyko tam tikri pasikeitimai informaciniai. Mes buvom šiek tiek sukrėsti. Mūsų namie. Ir aš neatėjau visiškai pas jūs susifokusavus, nieko negirdžiu, nematau aš tai. Ne, žinot kodėl, nes aš Dievo vaikas ir aš tiesiog vaikštau tame kiekvieną dieną natūraliai. Ir man nereikia išjungti ir įjungti. Suprantat? Nu, anksčiau reikėdavo, aš nesakau, anksčiau reikėdavo atsikelti ir kažkaip tai arba prieš kokį nors rimtesnį susitikimą, tu toks visas įsidvasinį, būni labai dvasingas. Dabar aš iš tikrųjų priėmiau tą faktą, kad tu vaikštai nuolato. Ar jūs, kai užmiegat, jūs nebe Dievo vaikas? Dievo. Vadinasi, jūs visą laiką esat Dievo vaikas. Nu, tai ir vaikščiokit taip. Būkit. Kiekvieną minutę. Jūs galite dėti rankas ant ligonio, apie tai paskalbėsim. Truputį dar vėliau pakalbėsim, nes čia yra Morkaus 16. Jūs galite dėti rankas ant ligonio, bet kada. Būdami paslydė prieš Dievą, nepaslydė prieš Dievą. Nesvarbu, jūs galite bet kada. Jūs iš tikro nieko negalite padaryti, kad jūs būtumėt, kadangi ne jūs gydot, jūs nieko negalite padaryti, kad tai įvyktų. Bet apie tai pakalbėsim, aš nenoriu tiesiog eiti į priekį. Gerai. Tai dar apie Dievo valią. Pasižiūrėkit, kas yra mums dar Dievo valia. Tai jau supratom, išgydymas yra, ačiū Dievui, jei jūs žaizdomis išgydyti, tai Dievo valia man. Nes jeigu jau aš priėmiau išgelbėjimą, vadinasi, priėmiau išgydymą. 18 puslapį, kas dar yra Dievo valia? Vagis ateina tik vokti, žudyti ir naikinti. Jono 10:10. Aš atėjau, Jėzus sako, aš atėjau, kad jie turėtų gyvenimą, kad apščiai jo turėtų. Vadinasi, Dievo valia yra daug gyvenimo ir gyvenimo apščiai. Teisingai, jeigu Jėzus atėjo, kad mes turėtumėm gyvenimą ir turėtumėm jo apščiai. Aš esu girdėjusi, čia iš tikrųjų ištisą atidarysiu dėžę visokių kirminų. Dabar taip. Aš esu girdėjusi, kad ypač galbūt tam tikrose vietose
charizmatiškose judėjimuose tai nueita labai vieną kraštutinumą ir kalbama tik apie gyvenimą, kuris būtinai yra apstus viso ko palaimintas. Bet čia ne vien tik taip kalba. Dabar, jeigu gyvenimą mes, kitas dalykas, ši čia yra panaudotas žodis gyvybė. Gyvenimas arba gyvybė. Nu, vat lietuvių kalboj, vat taip yra, mes turim du žodžius – gyvenimas ir gyvybė. Graikų kalboj ir anglų kalboj yra vienas žodis. Anglų yra life, o graikų kalboj – zoe. Ir tai yra vienas žodis, tai yra gyvybė. Kodėl būtent čia išversta gyvenimas mūsų lietuviškai? Čia labai subjektyvu iš tikrųjų, nes čia gali būti taip pat išversta ir gyvybė. To, kad gyvybė yra visa ko gyvybė, tai gyvastis, tai viską suteikia gyvybė. Ten, kur gyvybė, ten ligos nėra. Supranta, ten, kur gyvybė, ten mirties nėra. Jėzus sako graikiškai, jis aš atėjau duoti gyvenimo arba gyvybės, tas pats reikštų lietuviškai, ir duoti apščiai. Tai reiškia, jis atėjo duoti ne tik va tiek, va nu imk truputį gyvenimo. Jis atėjo duoti apščiai ir tu visur, kur eini, tau apščiai gyvenimo. O kur gyvenimas, ten aprūpinimas, palaiminimas, sveikata, bet gyvenimas nėra užtikrintas neliečiamybės status. Ne taip pasakysiu. Gyvenimas, gyvybė nereiškia, kad mes nebūsim persekiojami dėl tikėjimo. Kad tai nereiškia, kad man viskas taip gerai bus iki pat galo, kad aš niekada neturėsiu jokių problemų. Visi mane tiesiog priims, mylė, aš būsiu va taip. Iš tikrųjų, mes visą laiką susidursim su persekiojimais, bet dėl tikėjimo. Ne dėl ligos. Liga yra atpirkta. Jinai negali būti dalis persekiojimų. Taigi, gyvenimo apščiai. Čia mano, tai dabar gali priimti. Sakai, tėve, tavo valia man yra gyvenimo apščiai. Amen. Ir aš priemu tai. Aleliuja. Dabar truputį aš noriu grįžti atgal. Grįžti, padlikite čia pirštą, arba jeigu ne, tai grįžti 18 puslapį, į 11 puslapį sugrįžkite. Dievo valia ir Jėzaus tarnystė žemėje. Mes įrodėme grinai techniškai, paimdami Izaijo pranašystę ir sulygindami su to, kas įvyko Mato evangelijai. O dabar dar kartą savo protams, ten, kur liko kokių nors abejonių, mes įrodysim, kad iš viso išgydymas yra maksimum Dievo valia. Kad čia nėra subproduktas. Čia nėra tiesiog, ai, tarp kitko, jūs pamatysite, perskaitę šitas eilutes, kad Dievas realiai, kad tai buvo viena iš Jėzaus misijos dalių. Tikrai, jūs pamatysite. Pasižiūrėkime. Taigi, jis buvo tikslus tėvo atspindys. Pasvarstykit apie Jėzų. Apie tai, ką jis darė, ir tai, ką jis darė, tame jis buvo tikslus tėvo atspindys. Nu, nėra geriau iš tikrųjų. Hebrams 1:3. Jis Dievo šlovės spindesys ir jo esybės tikslus atvaizdas. Dabar prieš toliau skaitant eilutės, pabandykit savo galvoj padaryti santrauką Jėzaus tarnystės žemėje. Yra padarytos tikslios, iš tikrųjų, netgi papunkčiui, ką jis būtent darė, būdama žemėje, kiek stebuklų padarė ir kiek išgydymų. Realiai paėmus santrauką. Išgydymai, išlaisvinimai, Dievo žodžio pamokslavimas. Karalystės evangelija, iš tikrųjų, net pasakyčiau tiksliau, ne Dievo žodžio pamokslavimas, o karalystės žinios nešimas. Jėzus, kur tik benueidavo, visur būdavo išgydomi ligonis, išlaisinami iš demonų, žmonės laisvi. Aklieji regilo, šiai vaikšto, gyvybė, laisvė, džiaugsmas, žmonės prisikėlė iš numirusių, visur. Ir turint tai omeny, kad Jėzus vaikščio tokioj valdžio ar jėgoj, sako, kad jis buvo tikslus tėvo esybės, tikslus atvaizdas. Čia dar tik pradžia. Pažiūrėkit, kaip toliau gražu. Jono 5:19. Jis darė tai, ką matė darant tėvą. Jėzus jiems atsakė, iš tiesų sakau jums, sūnus nieko negali daryti iš savęs, o vien tai, ką mato darant tėvą, nes ką jisai daro, lygiai daro ir sūnus. Vėl savo mintyse, grinai savo mintyse, sakykit, protė, išgirsk. Jėzus vaikščiojo, gydė ligonis, daugino maistą,
sako Petrui, Petrai, nuik ištrauk žuvį, ten bus viduj moneta. Ta prasme, jis vaikščio kaip, nu, kaip ateivis, kaip prašalaitis šitoj žemėj. Iš tikrųjų, kaip tai, ką mes turim vaikščioti, kaip naujas kūrinys. Antgamtiškai. Ir jisai sakė, darė tik tai, ką daro tėvas. Tai ar negali būti, kad Dievo širdis buvo įvizualizuota mums per Jėzaus tarnystę? Kas, ką įdomu, kokia Dievo valia, ko jis norėtų, koks jo charakteris, kaip man jį pažinti. Nu, pasižiūrėk, ką Jėzus darė ir tu žinosi tiksliai, koks yra Dievo charakteris. Konkrečiai, Jėzus ką darė, jūs pažinsit savo tėvo charakterį. Ir tada žinosit, kas yra jūsų tėvas. Tarp kitko, aš tikrai labai rekomenduoju, bet tą daryti reikia turint kai ką omeny. Pasižiūrėkit Senajame testamente, atraskite Dievo tėvą, mūsų tėvą, kaip karžygį. Jis sako, yra didis karžygis. Pergalės vėliava. Mes esam, čia buvo ištisas laikotarpis, man atrodo, nežinau, keli metų, gal 10 metų, aš nežinau, buvo toksai judėjimas tėvo širdis. Ir šiaip galingas, fainas judėjimas išlaisvinimui ir našlaičio, apie našlaičio dvasę buvo daug kalbama. Bet ten nepaliesta labai labai svarbus yra tėvo širdies aspektas. Jis yra karžygys. Nepasikeitė jisai, žinot ką, jis visą laiką nori laimėti. Ir jūsų kūne, jeigu vyksta kova, jo tikslas yra, jinai turi būti nugalėta. Mes turime į pergalį. Va, jo yra širdis. Nori žinoti tėvo charakterį, va toks ir yra. Didis karžygys, jam visą laiką pergalės ir dar geriau. Jis visą laiką laimi taip akivaizdžiai, kad nu negali kitai būti. Tiesiog vat eina ir jisai toksai, wow, sustabdo saulę danguje, pradeda krušalyti. Eina priešai be ginklų, iš viso izraelitai be ginklų, griūna sienos, priešai tarpusavį pradeda pjautis, įvyksta totalios pergalės ir tada, sako, tada visas pasaulis žinos, kad šita tauta turi tėvą. Nu, ne tėvą, sakė dievą. Tai mes turim būti tokie, kad visas pasaulis atsigrėžia ir sako, nu jo, čia tai kažkas su juo yra, jisai turi užnugarį. Vienas draugas mums vieną kartą pasakė. Jisai tai nesuprato, ką sakė. Sako, jo, jums tai gerai, Saurimu, jums sekas, jūs tai tikriausiai gerą užnugarį turit. Sakom, turim, amen, mes tikrai turim. Tik tu nežinai, kas tas užnugaris, bet mes jį turim. Tai vat, tėvas skyrė Jėzui nuveikti darbus, toliau skaitau Joną 5:36. Tie darbai, kuriuos man skyrė nuveikti tėvas, patys darbai, kuriuos aš darau, liudija apie mane, kad mane siuntė tėvas. Žodžiu, tai Jėzus sakė, pamokslavo, prikelnėjo iš numirusių, išvarinėjo demonus, gydė ligonis ir sako, darbai, kuriuos aš darau. Tai dagi daugiau jis darbų nedarė, gynėjo, žemės nedirbo, stalų negamino. Čia ne apie tuos darbus jis kalba. Jis kalba konkrečiai apie šitą, vat, išgydymą, išlaisvinimą, pamokslavimas, tarnavimas šitiems žmonėms. Jo, čia yra tie darbai. Ir sako, tuos darbus jam davė padaryti tėvas. Taip, teisingai? Jeigu kas turit Bibliją, atsiverskite, jeigu ne, aš tiesiog jums paskaitysiu Jono 14. Nugriūsit, kas su tais darbais įvyko paskui. Aš garantuoju, jeigu nenugriūsite, tai griūkit dabar. Kas su tais darbais vyko paskui? Čia įvyksta pokalbis tarp Jėzaus ir Pilypo. Ten sako, viešpatė, parodyk mums tėvą ir mums bus gana. Ir Jėzus sako, jūs matėt mane, matė tėvą. Ir toliau 12 eilutė, Jono 14:12. Jisai sako... Sikite dėmėjo, aš kaip persičiau, aš negalėjau patikėti, bet dabar jau tikiu. Iš tiesų sakau jums, kas mane tiki, darys darbus, kuriuos aš darau ir dar už juos didesnių darys, nes aš einu pas savo tėvą. Žiūrim techniškai dabar į šitą. Pirma tai, jėga, amen. Bet dabar pažiūrim techniškai į šitą eilutę. Čia yra dvi sąlygos, kurios turi įvykti, kad mes galėtumėm daryti tos pačius darbus, kuriuos Jėzus darė. Dvi sąlygos. Čia techniškai, grinai techniškai lūtai. Tai reiškia, tikė turim, taip, kas mane tiki ir kokie dar? O antra kokia? Jis turi išeiti pas savo tėvą. O jis išėjo? Okay. O mes tikim? Tai koks turi būti nu, lūkestis pagal Dievo žodį, ką mes turėtumėm daryti? Tuos pačius ir didesnius. Nu, tai pabandom taip vizualizuoti, kokie tie buvo darbai.
išgydymas, demonų išvarimas, pamaitinti minimum 5000. Ok, kažkada reikia susižvėjoti monetą, tikrai, nu, nes tos pačius dar bus ir dar didesnius. Reikėtų eiti per vandenį šiaip. Man atrodo, gal šitą ir įmanoma įsorganizuoti. Va čia stalų galim pavartyti. Tai dabar, gerai, Jėzus būdama žemėje, okay, Jėzus darė tik tai, kas Dievui patinka. Mano siuntėjas yra su manimi, tėvas nepaliko manęs vienu, nes aš visuomet darau, kas jam patinka. Tai va, jeigu nori sužinoti Dievo širdį, kas Dievui patinka, tai ką Jėzus darė. O šiaip mes žinome, kad Dievui neįmanoma patikti kitaip, tik tikėjimu. Žodžiu, tikėjimas jam patinka. Šičia, nes aš sąmoningai atsiverčiau šitą atgal, dabar grįžtame 18 puslapį. Ir šiek tiek pasižiūrėsime į apaštalų darbų 10.38. Kaip Dievas čia pasakoja Petras miniai žmonių, čia Petro pamokslo dalis. Kaip Dievas patepė šventąją dvasę ir jėga Jėzus Nazareto. Atsimenat, buvo Luko eilutė tokia, Dievo dvasė ant manęs, nes jis, atsimenat, patepė mane. Taigi, kaip Dievas patepė šventąją dvasę ir jėga Jėzus iš Nazareto ir jis vaikščiojo, darydamas gerą ir gydydamas visus velnio pavirktuosius. Tai dabar visų pirma, tai, ką Jėzus darė, buvo gera. Teisingai? Vadinasi, išlaisvinimas yra gerai. Nėra gerai palikti žmogaus ligoje, nes mes esam girdėję tokių, jam reikia pakentėti, kad jis nusižemintų, susitaikytų su Dievu. Ne. Gera yra jį išlaisvinti, o ne palikti jį, kad jis susitaikintų su Dievu ir ta. Gera yra padaryti tai, ką padarė Jėzus. Išlaisvinti, dėt rankas, Dievas išgydo. Tai yra gera. Dar vienas bet, kuris būna dažnai, ar teisinga melstis už nusidėlį, arba nu, netikinti, jis ginodėmingas ir jį va tai va palikti. Ar nereikia pirmą jį tikinti, kad jis atsiverstų į tikėjimą ir tik tada galima už jį melstis, nes kitaip jis nevertas. Ne, taip neturėtų būti. Todėl, kad yra parašyta romiečiams laiškė, kad Dievo gerumas verčia žmogų atgailauti. Ne, Dievo, ne žmogaus gerumas verčia, ne žmogaus atgaila priverčia Dievą būti geru. Suprantat? Dievo gerumas ir tada atgaila. Gerai, o čia žiūrėkit toliau. Gydydamas visus velnio pavergtuosius, nes Dievas buvo su juo čia. Tiek daug tiesos yra. Žodžiu, čia matome taip, kad Jėzus gydė visus velnio pavergtuosius, kad Jėzus gydė velnio pavergtuosius. Reiškia, ką jis darė? Laisvino, gydė, prikelnė iš numirusių. Čia jisai kalba apie tai, kad gydė velnio pavergtuosius. Tai ar galime kada nors šitą perskaitę pasakyti, liga yra iš Dievo. Bet dabar mes tą žinom, bet dar ir įrodykime savo žinojimą, pagrįskime rašto vietą. Jisai gydė visus velnio pavergtuosius, ne Dievo pavergtuosius. Ir jis gydė velnio pavergtuosius, nes Dievas buvo su juo. Visiems laikams, nubraukit savo mintyse bet kokį girdėtą užuomazgą, kad Dievas gali siųsti ligą. Jis ligos jūs negali, nes tada Jėzus būtų pasipriešinęs Dievo valiai. Jisai sakė, kad jisai gydo, Jėzus sakė, prieš tai, kur skaitėm, kad jisai daro tik tai, ką nori, ką Dievas nori, tik tai, kas tėvui patinka. Tai jeigu Dievui patiktų kažkokiem, tarkim, išgydė 1000, 100 žmonių jisai siuntė ligą, kad jie pasimokytų. Tai kodėl Jėzus ėjo ir juos išgydė, vadinasi, jisai prieštaravo Dievo valiai, teisingai? O kadangi jis išgydė visus, vadinasi, nei vienas nebuvo mokomas Dievo per ligą. Kitas dalykas dėl šito mokymo per ligą irgi visiems laikams įsidėti galvą. Jėzus pasakė, aš atsiųsiu šventąją dvasę, kuri mums primins viską, ką jisai sakė. Mūsų mokytojas yra šventoji dvasė, ne liga. Tėvas turi tobulą mokytoją, šventąją dvasę, ne liga. Ok? Susitarėm? Ne jokių, niekada Dievas nemokys per ligą. Tiesa, mums viskas išeina į gerą, sako, kad mylintiems Dievą viskas išeina į gerą, bet ten parašyta ne kiekvienam žmogui, o mylintiems Dievą.
Tai tada, vadinasi, mes jau darome specifikacijas visokias grupės žmonių. Vadinasi, neišgelbėtas, jam gali būti Dievas siunčia lygą, kad pamokytų. Bet jeigu jis jau būtų išgelbėtas, tai jau čia nebe Dievo lyga, o čia viskas išeina į gerą. Supranta, tada gaunasi labai daug makalošės. O iš tikrųjų yra paprasta. Lyga yra ne iš Dievo, lyga yra iš priešo. Tai yra mirties pasekmė. Tai yra mini forma mirtis. Jono laiškas, dar kad įtvirtint savo, perskaitau. Pirmas Jono laiškas, 3:8, tas pats 18 čia puslapis. Kas daro nuodėmę, tas iš velnio, nes velnės nuodėmiauja nuo pat pradžios. Todėl ir pasirodė Dievo sūnus, kad sugriautų velnio darbus. Ką jisai darė? Laisvino, gydė, prikelnė iš numirusių. Tai jis griovė velnio darbus. Velnio darbus. Jėzus griovė. Tai vat, ir sugriovė, tarp kitko. Parašyta, kad nuginkluotos kunigaikštystės ir valdžios. Taip. Jono čia kitam jau puslapį galite atsiversti, jeigu norit. Jono laiškas, trečias Jono laiškas. Šiaip labai dažnai šitas girdimas yra, ir aš dažnai girdėdavau šitą vietą, bet žinokit, kol neįsigilinau, tol nedašilo man. Įsigilino ir dašilo. Tai aš linkiu jums šitą pasibrauk, kažkokiu tai žvaigždute namie būtinai pasižiūrėti. Mylimasis, aš meldžiu, kad tau visame kame gerai sektųsi, kad būtum sveikas, taip kaip gerai sekasi tavo sielai. Atrodo parašyta, nu taip, tiesiog laiško forma ir netkreipi į tai dėmesio, kad kiekvienas žodelis Dievo žodyje yra Dievo žodis. Ir tai yra tiesa. Tai jeigu čia parašyta, kad tau, kad tu būtum, palaukit, jo, kad būtum sveikas, taip kaip gerai sekasi tavo sielai, vadinasi, aš turiu įvertinti, kodėl mano sielai sekasi, nes aš esu išgelbėtas, tai taip kaip sekasi mano sielai, turėtų ir aš turėčiau būti sveikas. Taip, toliau. Tėve mūsų, tikriausiai žinote, tėve mūsų, malda, tenai parašyta tiesiog iš vaikystės, prisiminkit, tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, te ateinie tavo valia, kaip danguje. Nu, čia aš tiesiog išimu kai kurias. Kaip danguje, taip ir čia žemėje. Tai kokia yra Dievo valia? Kad būtų kaip yra danguje, kad būtų čia žemėje. Teisingai? Super. Amen. Labai gerai. Ir čia toliau Jokūbo 1:22, čia tą, ką aš prieš tai sakiau apie proto atnaujinimą. Sako, būkite ne vien klausytojai, o ir Dievo žodžio vykdytojai. Vykdytojo žmogus, tai, ką jūs dabar išgirdot, jis išgirdo, patikėjo ir eina taip ir daro. Arba kalba tai. Sako. Sako. Taip, dabar nežinau, ar gerai, pakelkit man dabar ranką, bet nuoširdžiai, kas tikrai, tikrai. 100% be abejonės galite jau pasakyti, vadinasi, ir dar ir dabar išgydymas yra Dievo valia. Ne man, o pradžioj. Ar ir dabar jis veikia? Galite jau nuoširdžiai pasakyti. Jeigu ne, tada eisime kitą skyrių. Ok, tai galim dar eiti kitą skyrių? Apie tai reikia dar truputį įtikinti, kad dar vis Dievo valia yra? Ar jau supratot, kad dar vis Dievo valia? Ok. Tada mes eisime tik tais po truputėlį. Aš tik pasakysiu pagrindinius dalykus. Tai, kad mes žinom, kad jau atlikta, negali nebūti Dievo valia tam, kas jau įvyko. Teisingai? Čia post factum, čia jau tai yra pasekmė. Jeigu įvyko, vadinasi Dievo valia. Antra tiesa yra, kad Dievas nesikeičia. Keičiasi tik tais jo, keičiasi iš tikrųjų sandoros. Buvo senoji sandora ir mes esam naujoji sandoroj. Bet Dievas nesikeičia. Aš apie tai kažkada pagalvojau ir net išsigandau. Tas pats Dievas, kuris Senajame testamente buvo mūsų akimis žiūrint, nu jis žiaurus, čia išžudė visą tautą, čia išžudė visą tautą. Tas pats Dievas, jisai iš tikrųjų, jo charakteris tai nepasikeitė. Jisai nekinta. Jis yra. Jo vardas yra aš esu. Nebuvau būsiu, aš esu. Va toks, koks jisai esu vakar, esu ir šiandien. Bet, kas įdomu, dabar Jėzus yra kaip, jisai, žinote, kaip kas Dievas spinduliuoja vienodai, tarkim, čia tiesiog supaprastinu, jisai spinduliuoja vienodai, bet Jėzus yra naujas filtras tai spinduliuotai. Ir iš šito filtro jo kerštingumas, jo bausmė, jo pyktis, jisai anuliuojamas Jėzumi, suprantat?
mes turim naują filtrą ir tada viskas praspinduliuoja pro Jėzų, kas yra teigiama. Palaiminimai, aprūpinimas, išgelbėjimas, teisumas, kalties nebebuvimas, nes mes turim filtrą, suprantat? Patrauktume į filtrą Jėzų Kristų. Mes matytumėm visą tokį Dievą, va tokį, koks jis yra visas, pilnumoj. Ryjanti ugnis, kuris baudžia, iš tikrųjų baudžia, kurio žodis, kaip pasakysi, sakysi, mirsi ir mirs. Suprantat? Mes turim filtrą Jėzų Kristų ir per tą filtrą praeina, nu jisai viską, jisai va taip, va, sukalibruoja visai kitaip Dievo šviesą. Bet Dievas toks pats. Tai vat, ir trečia tiesa, dėl to ar man tai galioja, ar dar vis galioja, Dievas neatsižvelgia į asmenis. Čia yra ne išvada ir ne interpretacija, tai yra Dievo žodžio eilutės. Aš jas paskaitysiu, nes aš tikiu, kad tai yra svarbu. Romiečiams 2:11 parašta, juk Dievas nėra šališkas. Efeziečiams 6:9 parašyta, jis nedaro skirtumo tarp asmenų. Ir Kolosiečiams 3:25, nebus žiūrima asmens. Išvada tokia. Ir pagrįsta trim rašto vietom. Čia jau daug liudytojų yra. Trys rašto vietos jau yra daug. Tai yra tvirtinta tiesa. Dievas neatsižvelgia į asmenis. Jeigu vienam yra vienokia taisyklė, lygiai ta pati taisyklė ir kitam. Jeigu aš gavau išgydymą, vadinasi, bet kas gali gauti išgydymą. Jeigu bent vienas žmogus, jeigu evangelijose buvo stebuklai, žengai, prikeltas žmogus iš numirusių, vadinasi, tas pats galioja ir dabar. Dar daugiau. Čia mano gyvenimas pasikeitė, kai šitą tiesą, žinokiu, supratau. Iš tikrųjų. Jūs gal irgi tą, nu, gal jums pavyks irgi tai gyvendinti labai greitai ir efektyviai. Aš žodžiu, aš žiūrėjau arba, nu, gerbiau ir iki šiol gerbiu Dievo didžią vyrus, man patiko studijuoti jų gyvenimą ir dar vis dabar patinka. Tikrai. Ir aš visą laiką jo žiūrėdavau ir galvodavau, pavyzdžiui, Derekas Princas pasakodavo, kaip jis ėjo po jūrių ir jis kalbėjo su Dievu ir išgirdo Dievo žodį. Jam Dievas pasakė tą ir tą ir tą, arba paskui apie Lester Samroll girdėjau, kaip jis ištis, kaip jis programą maitinimo sukūrė, milžinišką per visą pasaulį. Ir žodžiu, didelis stebuklai, ir aš taip galvoju, Dieve, juk, jeigu tu neatsižvelgi į asmenis, vadinasi potencialiai, aš, tu per mane gali lygiai tą patį padaryti. Teisingai? Jis neatsižvelgia į asmenis. Čia viskas tik nuo manęs priklauso. Ir aš sakau, žinai, Dieve, leidžiu. Daryk per mane visus tos darbus, kaip darai per tuos vyrus. Aš priemu, sutinku, leidžiu. Aš tikiu, kad ir per mane, o aš tuo metu buvau tokiam dugne, aš jums nemokėčiau nupasakoti. Tikrai, patikėkit manim, ten aš buvau netinkamiausias materialas. Dabar ta gal tinkamesnis, bet tada aš buvau toks netinkamas, nusivylus, netikėjime totaliam. Apie šitą visą tikėjimo reikalą aš net nežinojau, kad galima tikėti tai pozityviai. Aš buvau ir netikėjime, ir visame kame, ir ligos, ir savo Dieve, aš tikiu, kad per mane tu gali lygiai tą patį, ką ir per visus kitus tavo tarnus. Ir nuo to momento kažkas tinkt, kaip prasidėjo, taip ir prasidėjo. Vat nuo to momento aš žinau tiksliai datą, žinau, kur aš stovėjau, kurioje vietoj prie jūros, kokio miestelį, viską žinau. Netgi žinau, ką paskui dariau. Jisai žinot, kaip paskui man patvirtino šitą tinkt, aš niekad gyvenime, keista, bet iš tikrųjų, aš niekad gyvenime nebuvau radus gintaro. Nemeluoju. Niekada. Nu va, tiesiog man taip nepavyko rasti gintaro, kad gulėtų. Ta diena, kai aš taip nusprendžiu, sakau, Dieve, nu išbandom šitą naują mano realybę, tai galbūt tu man leisi rasti gintaro. Aš grįžau namo su sauja. Nemeluoju. Net nesuprasdama, kaip to gintaro ieško. Su sauja gintaro, sakau, orim. Pirmą kartą gyvenime aš iš viso radau gintaro ir dar sauja. O kai jau ir ieškojau, čia buvo ištisa kelio, einu, pirmą radau, galvojau, Dieve, ačiū. Ir tada man viduj, Eglė, neužtenka. Prašyk dar. Nu gerai, Dieve, nieko tokio, kad aš dar vieno paprašysiu. Einu, dar vieną radau. Radau du dabar, turiu gintarus rankui. Sakau, Dieve, man taip gėda, sakau, bet aš dar, žinok, noriu. Ir paskui aš einu ir su kiekvienu gintaru sakau, palauk, o tai jeigu jis man duoda daugiau, kodėl nepaimt visko? Ir aš įsitikinus, jeigu aš būčiau visą dieną vaikščius pirmin atgal, aš maišus būčiau parsinešus. Tiesiog aš sustojau, aš sakau, nu gerai, nebeturiu kur dėti, einu namo. Supranta, taip pat jūs turi daryti. Jis jums nori va tiek.
daug. Jūsų mygtukas stop yra jūsų rankose. Jūs pasakot, nu gerai, viskas jau užteks, aš jau pakankamai garsus. Klausykit, mums reikia būti girdimiems, žinomiems, turi Dievo žodis per mus turėti, ne mūsų asmenybė. Mes nesistatom iš savęs kulto. Dievo žodis, Dievas, mes turim liūdyti jį taip garsiai, kad visi girdėtų, kad visi žinotų. Dievas yra gyvas. Amen. Amen, jo, aš tikrai gyvas, aleliuja. Ačiū Dievui, tikrai. Aš truputėlį pašėsiu, aš noriu tiksliai toliau. Aha, gerai, Jėzus žinia. O, labai gerai. Taip, dabar dėl Jėzus, kad Jėzus išgydė visus, šitas svarbus yra. Atsakysime šitą vieną didelį, bet ir tada eisim toliau. 21 puslapyje mes žiūrim, daug yra rašto vietų, kur parašyta, galės namie daugiau jų pasiskaityti, bet jų mintis yra pagrindinė tokia, kad Jėzus išgydė visus. Žodis visi, aš tą mintį išgirdau ir tikrai patvirtinu, taip ir yra, krikščionį priimti labai sunku. Iš viso visiems priimti, bet krikščionį ypatingai kažkodėl. Jam atrodo visi, tai būtinai aš būsiu išimtis. Būtinai. Arba jeigu visi, tai 99,9, nu, bet kažkas vis tiek turėtų būti. Mes vis tiek pasiliekam kažkokį pasiteisinimą Dievui, kad tai neįvyks. Tai šiuo atveju žodis visus reiškia 100% visus, jisai neatsižvelgia esmenis, tai vadinasi visus. Ir tada, mes žinom, kad yra paštalai išgydė visus, aš esu girdėjus, man sakė, Eglė, Jėzus tai išgydė 100%, bet mesgi ne Jėzus. Amen, aš sutariu, mes ne Jėzus. Bet spėkit, kur Kristus dabar nusprendė gyvent? Manyje. Dabar Jėzus, iš tikrųjų, čia buvo didelis planas, čia yra naujo kūrinio tema, čia truputėlį kitas, bet tik tai pasakysiu užuomeną. Ir apie tai truputį yra, ten vėliau galima rasti. Didysis Dievo planas buvo toks. Vieną mano sūnų nukryžiuoja, o paskui jo dvasia susijungia su dvasia mano vaikų. Ir dabar Jėzus yra copy-paste. Jėzus dvasia. Pats Jėzus, kaip viešpas valdovas, yra danguje, jisai, bet jo dvasia vynmedžio šakelis, sako Jėzus, aš vynmedis, jų šakelis. Tai jo dvasia yra dabar kiekviename mumise. Tai dabar pasižiūrėkit, jeigu Jėzus, kai vaikščio savo kūne žemiškam, jo kūnas, jisai pakeistas buvo teisingai, jo to žemiško kūno jau jisai čia nebėra žemėje. Kai jisai čia žemėje vaikščio savo kūne, jisai darė 100% darbus. Nu tai gerai, jeigu jis dabar vaikšto mano kūne, tai turėtų būti mažiau. O kaip tada paskaičiuot tas procentilės? Kodėl, pavyzdžiui, pas mane 9 būtų procentų, pas kažką 10? O pagal ką jis sprendžia, kaip tai procentai? Sprendat, ką noriu pasakyti? Jėzus toks pas vakar, šiandien ir rytoj. Mūsų kūne jis nori daryti tokių pačių mastų darbus. Reiškia išgydyti visus. Dabar mums tą reikia įsitikinti, nes mums sunku priimti. Taip ir apaštalus išgyjo visi ir mokiniai išgydė visus, bet dabar tas didysis bet. Kas esat girdėję, kad Jėzui nepavyko išgydyti jo gimtinį? Girdėjot šitą? Nu tai va, ir pasižiūrim tą. Taigi, Morkaus 6, čia 22 puslapis, Morkaus 6, vienas nuo pirmos eilutės. Išvykęs iš ten, jis mokinių lydimas parkeliavo į savo tėviškę. Atėjus sabatui, jis pradėjo mokyti sinagogoje. Tai Jėzus moko. Daugelis girdėdami stebėjosi. Iš kur jam tai? Kas per išmintis jam suteikta, kad netokie stebuklai daromi jo rankomis? Argi jis ne Dailidė, ne Marijos sūnus, Jokūbo, Jozės, Judo ir Simono brolis? Tie šauktukas ir klaustukas, žinokit, ne aš padėjau. Tikrai Biblija yra. Tai jie taip turėjo stebėtis, kad tas, kas užrašė, turėjo užrašyti šauktuką ir klaustuką maždaug, a ką jis ne jų brolis? Taip, argi jo seseris negyvena čia pas mus ir jie piktinosi juo. Čia labai svarbu žodis, piktinosi juo. Jo giminaičiai arba tie, kurie jį pažinojo, aš iš tikrųjų bandžiau pamastyti, tenai nebuvo Vilnius, ten netokio masto, nedidmestis, taip? Kai tu ateini, ten tave visi pažįsta. Mes dabar gyvename mažame miestelė, Troškūnų. Nu, šiaip iš tikrųjų mes sodybai už Troškūnų, bet tarkim Troškūnuose mes egzistuojam, leidžiam savo dienas.
Kai mes įvažiuojam, visi žino mūsų mašiną, žino iš kur mes buvom, ką pirksim, ko nepirksim, į kurią parduotuvę eisim, viską žino. Ir netgi mums pasako, kad žino, kokį namą mes norėjom pirkti, bet kokį nusipirkom, visi viską žino. Čia panaši aplinka. Jėzus grįžta ir visi viską žino. Kaip jis augo, kur jis buvo nukritęs, kur nebuvo, kaip augo, kaip mokinosi, nežinau, vaikščiot, viską žino. Gal kai vaikščiot, ne, nes tuo metu Egipte buvo, bet viską apie jį žino, jo. Matė augant žmogų, matė jo brolius, seseris, jo broliai ir seseris, tai šiaip žmonės, tai gal ir visokių, ir pikti kartais buvo, ir rėkdavo, gal, nu, jis viską žino. Visi žmonės žino. Ir jie piktinosi juo, nes jis ateina ir čia bando, nu, kas jis čia toks. O Jėzus jiems tarė, pranašas nebūna be pagarbos, nebent savo tėviškėje, tarp savo giminių ir savo namuose. O toliau penktoj lūtė yra žodelis ir. Tai reiškia, kad tai pasekoja to, todėl, kad tai vyko dėl jų piktinimosi, taigi ir jis ten negalėjo padaryti jokio stebuklo, tik keliems ligonėms uždėjo rankas ir juos išgydė. Ir jis stebėjosi jų netikėjimu. Tai dabar pažiūrėkit. Tie, kurie jo piktinosi, ar jie ėjo pas jį dėl išgydymo? A jeigu jūs piktumėt, jūs eitumėt dėl išgydymo pas tą žmogų, dėl kurios taip nirštate tiesiog? Ne. Bet tie, kas atėjo, sako, keliems ligonims uždėjo rankas ir juos išgydė. Tai reiškia, tame miestelėje jis visus išgydė. Kas pas jį atėjo? Amen. Viskas. Tai reiškia, jis nebuvo, ko jis negalėjo išgydyti. Teisingai. Vadinasi, jūs irgi nesat tas atvejis. Nes jūs pas jį atėjot. Vadinasi, jūs visit. Arba jau esat išgydyti, tik to dar niekaip negali pamatyti. Jeigu nepamatysit. Amen. Ačiū Dievui. Jėga. Aleliuja. Taigi. Nu va, toliau didesniai, bet, čia geras, gerai. Tai truputėlį apie tai, kad žmogus turi būti be nuodėmės, atgailauti, pasninkauti, kažkoks šventesnis, mes tai jau kaip ir aptariam, kad išgydymo nieks nėra vertas. Mes jo negalim užsidirbti, įtikinti Dievo, kažkaip išgyventi, ne, tai yra malonė, kuri mums tuo labiau yra jau suteikta. Jau jisai nebetims tai, ką jau davė, suprantat? Dėl to šitie visi bet nueina, bet yra keli kiti. Giminės prakeikimai, truputį kalbėjau, dėl to neišsiplėsim. Giminės prakeikimai geriausia vieta, kuri iš tikro viską nukerta ir nebereikia gilintis, tai yra naujas kūrinys. Antras Korintiečiams 5:17. Aš esu naujas kūrinys, tas, kas yra Kristuje. Šiaip čia yra šitą eilutę, galim ir pasižiūrėti, tai yra 25 puslapis. Naujoji sandora, jeigu matote. Taigi, jei kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Kas sena praėjo, štai visa tapo nauja. Kas sena praėjo. Jūs išmokite žodį viskas priimti 100%. Viskas, ką turėjote sena, praėjo. Visi giminystės ryšiai. Bele kokie raganavimai būrimai. Mane irgi vaikystėje vedė pas būrėją, nes aš bijodavau mūsų. Ir iš tikrųjų po tos būrėjas aš pradėjau bijoti ir mūsų, ir bičių, ir visko absoliučiai kas skraido. Bet mane vedė. Bet kai aš įtikėjau, tai viskas, mano tas seansas, kurį ten man mama pasakojo, ten visokios žvakės aplink mane degė, jis praėjo. Bet man tas dašilo tik po kokių šešių metų. Ir kai tas dašilo, praėjo ir mūsų baimė, ir bičių baimė. Viskas praėjo. Bet tik kai man dašilo, kad viskas jau praėjo. Jeigu jūs buvot kada nors, pas kokios nors hipnotizuotojus, būrė, belekas, nesvarbu, viskas praėjo. Štai viskas tapo nauja. Dabar klausimas būna visą laiką, okei, sutinku. Ką aš padariau iki Kristaus, viskas praėjo, štai visą tapo naujo. O kaip dabar? O jeigu aš, pavyzdžiui, suklydau ir nuėjau pas būrėją, arba jeigu man, tarkim, nežinant, kažkas mane užbūrė, prakeikė, ko Dievas nekeikė, ta žmogus negali keikti. Jau išgelbėtus jūs esat palaiminti, tai reiškia, Dievas apie jūs pasakė gerai. Jeigu Dievas apie jūs nepasakė prakeikimo, jok žmogaus ištartas prakeikimas jums neveiks, suprantat? Jo žodis. Jūs tą turite išgirsti. Jo žodis niekaip negali peršokti ir perspjauti Dievo žodžio. Neįmanoma.
Nes jeigu raganos, nu, raganaujančio žmogaus ištartas prakeikimas dabar krikščionių įvyktų, vadinasi, jo žodis yra stipresnis už šitą, kurio yra sukurti visi dangus ir žemė. Nes jau Dievas pasakė, išgelbėtas, išteisintas, teisus, apsaugotas viskas. Yra bet vienas. Aš nesakau, kad jis būtinai taip ir veikia, tiesiog jūs apie tai pasvarstykit. Kuom tikėsi, taip ir bus. Va tikėsi, kad tave kiekvieno kampo gali prakeikti, tai galbūt prakeikimas ir neveiks, bet tu ramybės neturėsi. O ramybės neturėjimas yra nuodėmė. Rūpestis, nuolatinis toksai, oi, oi, baisu, baisu, yra nuodėmė. Sako, nesirūpink, čia Jėzaus įsakymas, nepasiūlymas, įsakymas. Tai vat, kom tikėsi, to ir bus. Bet dabar toks liūdimas ne iš mano gyvenimo, man tokio įdomaus nebuvo, čia iš to tarnautojo Kario Bleiko gyvenimo. Jisai, kai susitokė su savo žmona, jo žmonos sesuo žodžiu, jinai norėjo apie jį šiek tiek išsiaiškinti pas būrėją. Ir jinai nuėjo. Ir ta būrėja, sako, pradėjo burti tai žmonos seseriai. Sako, aš nesuprantu, aš nieko nematau. Sako, aš matau tik tai medinį kryžių. Ir daugiau nieko. Apie jūs, bet kokie būrėja, aiškiai regis, hipnotizuotos, jis nieko negali matyti, tik tai Kristų. Žinot, kodėl? Nes jūs nebegyvenate. Per jūs gyvena Kristus. Jūs iš tikro, kai jūs padarėt viešpačių taip, jūs buvote kaput ir prisikėlė nuo jos kūrinys. O naujo kūrinio nieks negali vertinti, tik tai Dievo dvasia. Kaip mes mokėmės pirmam korintiečių laiškį. Ir jeigu ateinat pas būrėją, nu arba kas nors ateina pas būrėją ir jums bando pradėti plauti mazgus. Mums beje buvo, taip Italijoje priejo vienas kažką ten, o tada aš išbursiu. Ir aš tada labai dar nežinau, aš išsigandau, gaudėjo, man manęs prakeikimą, uždėjo manęs prakeikimą, vaikščių mėnesiais, kaip baisu, paskui. Dabar aš tik suprantu. Jisai gali iš sielos kalbėti, ką nori. Tikrai gali, aš čia matau, tavo gyvenime ateina nelaimė. Tu eisi tenai ir bus ten taip ir anaip. Ir žinote, jis gali iš tamsos arba iš savo sielos kalbėti beleką. Jeigu jūs patikėsit tom ir priimsit, čia jau tada jau kitas reikalas prasideda. Todėl nei eikit ten, nei tikėkit. Tai va, okay. O jeigu netyčia patikėjot, nu tai gerai. Kažkaip man atrodo, dar tą reikia pamakaluoti čia. Jeigu ir patikėjo, tiesiog atsižadėkit. Sakyt, Dieve, atleis, atsiprašau, viskas, einu tik su tavim. Ir viskas, jisai va taip greitai atleidžia. Tai va, gerai, kitas bet, kuris visą laiką yra labai didelis, yra Pauliaus Diglys. 27 puslapis. Kitas bet yra Pauliaus Diglys. Gerai, girdėjot šitą? Sako žmonės, man niekaip nepavyksta pasveiks matomai, tai galbūt man irgi Dievas davė tą diglį šonį. Teko girdėti? Būtent tokioje formuluotėje Dievas man davė diglį šonį. Tai vat bandom dabar ją išmakaluoti, išimkite iš savo protų ir padėkite dabar vat, pjaustymui, mes viską čia toj sutvarkysime. Tikrai, žinokit, po šito jau nebegalvosite taip. Tai 27. Skaitysime truputį lėčiau galbūt. Kad ir skaitom nuo 5 eilutės gerai, kad ne, tenai galima ir vėliau patiem persiskaityti. Taigi, tokiu pasigirsiu, kalba apie žmogų, kuris buvo paimtas į dangų, tokiu pasigirsiu, Paulius rašo, o ne savimi, nebent savo negaliomis. Mhm. Jei norėčiau girtis, nebūčiau kvailys, nes kalbėčiau tiesą, bet susilaikau, kad kas nors apie mane nepagalvotų daugiau negu tai, ką man jie mato ar iš manęs girdi. Ir kad perdėm neišpuikčiau dėl gausybės apreiškimų, man duotas diglys kūne, šetono pasiuntinys, kad mane smūgiuotų. Ir aš neišpuikčiau. Dėl to 3 kartus meldžiau viešpatį, kad tai nuo manęs atitrauktų. Bet viešpats man pasakė, pakanka tau mano malonės, nes mano stiprybė tampa tobula silpnume. Todėl mieliausiai girsiuosi savo silpnumais, kad Kristaus jėga ilsėtųsi ant manęs. Patenkintas tad silpnumu, paniekinimais, sunkumais, persekiojimais ir priespauda dėl Kristaus. Nes būdamas silpnas, esu galingas. Dabar taip, jums reikės su manim rasti mažus skaičiukus vienetus tokius. Yra negaliomis, matote? Yra silpnume ir silpnumu. Matote? Čia tam pačiam tekste, va čia.
Ir įsivaizduoju, čia yra tas pats žodis. Graikų kalboje, graikas skaitydama šitą tekstą matytų tik vieną ir tą patį žodį. Ne du skirtingus - negalė ir silpnumas, o vieną ir tą patį. Atrodytų, nu ir ką, ir koks skirtumas, eglė, nu ir ką. O ta, kad mums gali būti išversta, subjektyviai vertėjo nuomonę parinktas šitas žodis ir jau iš karto formuojama, kad negalė vadinasi, jis buvo neįgalus. O čia taip neparašyta. Jeigu žiūrinti graikišką žodį, čia parašytas silpnumas, nes daugiau kur kitur tai buvo verčiama kaip silpnumas. Silpnumas gali būti reali liga arba gali būti silpnumas kūne, pavyzdžiui, išsekimas, arba gali būti sielos silpnumas, neryštingumas. Bet aš kažkaip abejoju, kad su Paulium buvo būtent tai, kad sielos silpnumas. Ši čia yra svarbu. Žiūrime negalę, į tos, ta prasme, pirmus skaičiukus. Tada žiūrime į antrą skaičiuką, jeigu rasite, tai apie dyglys kūne. Tai dabar iš tikrųjų taip. Paulius sako apie tai, kad jisai turi silpnumą. Nebeimkim to žodžio negalio, subvienodinkim. Nu, nes tada mes turėtumėm ir ten dviejose vietose sakyti negalios, bet nu, du daugiau už vieną, tai naudosim silpnumas. Tai jisai turi kažkokį silpnumą, kažkame yra silpnas. Mes nežinom, ar tai liga, ar tai yra išsekimas, mes to nežinom. Ar tai fizinis kažkas tai. Einam prie dyglys kūne. Taip, Naujajam testamente daugiau tokio nėra pavartota, bet yra senajam. Ir kaip įdomu, būtent tokioj pačioj frazuotėj. Apačioj pasižiūrėkite, skaičių 33-55, štai čia va, apačioj, čia rašoma iš Senojo testamento, kai Dievas liepė izraelitams išvaryti visas tautas. Žodžiu, istorija tokia yra, kad kai iš Egipto izraelitai atėjo į pažadėtą žemę, jiems Dievas liepė visus aplinkui išvaryti, žudyti, išvaryti, išvalyti žemę. Nesako, jeigu taip nepadarysit, klausykite dėmesį, jeigu taip nepadarysit, 55 eilutė čia vat yra, jei neišvarysite žemės gyventojų, jie bus jums krislai akyse ir dygliai šonuose ir vargins jūs krašte, kuriame jūs gyvensite. Tai dabar šito eilutė, kas yra dygliai šonuose? Žmonės ar liga? Iš šitos eilutės pasakykit garsiai visi. Žmonės ar liga? Žmonės, gerai. Tai reiškia, yra šansas, kad išsireiškimas dygliai kūne bibliškai su įrodymu yra žmonės. Teisingai? Ok. Jozuės, paryškinta juodai, kad visko neskaityt, kalbam apie žmonės, kurie bus botagais jūsų nugaroms. Žmonės, botagais jūsų nugaroms ir dygliais jūsų akims. Kalbama apie žmonės. Toliau Ezekielio rašoma apie žmonės, kurie bus kaip badančios ūsnis, durintys erškėčiai ir kad taip kalbama apie jų kaimynus. Paulius iš tikrųjų, būdamas rašto žinovas, atsiminantys sako, jis fariziejus rašto žinovas, jisai turėjo žinot šitos išsireiškimus. Ir galbūt, iš tikrųjų, aš taip manau, galbūt pas juos, pas izraelitus, šitas išsireiškimas, jis nu, galbūt ir buvo paplitęs, kaip priežodis, kaip mes turime, dyglys šone. Ne šiaip žodis dyglys šone, jeigu paėmus grinai iš graikų kalbos, jis nieko ne, jis tu jo neištrauks iš ten prasmės. Tai yra žvejo kabliukas. Va, ką reiškia dyglys šone, žvejo kabliukas. Arba jėtis, jėtės maigelys. Taip, dabar grįžtam vėl prie teksto pagrindinio ir dar pasižiūrime į trečią skaičiuką dėl gausybės apreiškimų. Dėl ko Paulius turėjo tą dyglį šonę, kur dabar kol kas nedarom išvados dar kas tai yra? Dėl ko? Ar dėl nuodėmės jo gyvenime? Ar dėl to, kad jis duris paliko atidarytas? Ar dėl to, kad jis kažkur susimovė? Ne, dėl gausybės apreiškimų. Vadinasi, konkrečiai ta situacija, kurią išgyveno Paulius, silpnumą, tą negalę, buvo ne dėl to, kad jis blogas, o dėl to, kad jisai turėjo gausybę apreiškimų. Ir toliau sako, man duotas šetono pasiuntinys. Tai kieno pasiuntinys? Tai dabar tas dyglys šone yra Dievo siūstas? Ne, šetono. Niekada negalima sakyti, aš kaip Paulius, man Dievas irgi davė dyglys šone. Nebegalima, teisingai. Totaliai mes iš tikro būsime, iškreipsime Dievo žodį, jeigu mes taip sakysim.
Dievas jam to nesiuntė, tai buvo Šetono pasiuntinys. Jeigu mes darytumėm prieldą, jeigu tai yra liga, kurią Dievas daleido ir sako, kad neišvadavo jo iš to, jeigu taip yra, tada vadinasi, sugriūna tokia viena rašto vieta. Dabar pabandysiu aš ją išnarplioti truputėlį, tikiuosi, kad man pavyks, nes aš jaučiu, kad aš galiu ją išnarplioti, bet aš bijau, kad aš žodžius galiu netokius panaudoti. Taip. Yra tokia viena rašto vieta, kur Paulius sako, kad korintiečių bažnyčioje yra nusidėlis, kuris netgi sugula su savo tėvo žmona. Tai mes taip supratom, kaip su pamote, su įmote. Ir sako, jūs tokį turėtumėt atiduoti Šetonui, kad sunaikintų kūną. Teisingai? Paulius sako, aš tokį jau atidaviau Šetonui. Taip? Šitai dabar supratot. Paulius tą nusidėlį atidavė Šetonui, kad būtų sunaikintas kūnas. Ar šiuo atveju mes galim daryti išvadą loginę, kad Paulius, vadinasi, turi galę, kaip apaštalas, atiduoti Šetonui kito žmogaus kūną. Galima tai pasakyti? Tai vadinasi, jis turi galę prie Šetono. Teisingai? Tai jeigu čia yra liga Pauliaus kūne, kodėl jisai tada neturėtų galio šitai ligai? Jisgi turi galę Šetonui atiduoti kūną arba jį pasimt. Suprantat? Dėl to čia išvada yra tokia. Tiesiog reikia prie to ilgiau pasėdėti, paprašyti Dievo apreiškimo. Čia tikrai nekalbama apie kūno negalę. Kitaip pasakysiu. Diglis šone nėra kažkoks gastritas, vėžys, kažkas, kas vyko kažkoksai, tai grinai fizinė simptomatika kūne. Aš tikiu, pagal tai, ką mes toliau skaitysim, aš tikrai tikiu, kad čia buvo kūno išvarginimas, išsekimas dėl gausybės persekiojimų, kuriuos jisai patyrė. Nenormaliai gausiai. Tikrai. Aš kiek žiūriu iš kitų apaštalų, jie tiek nepatyrė. Mes dabar paskaitysim, koks jo darbas buvo. Tik tai dar pažiūriu, smūgiuotų. Šetono pasiuntinys, kad mane smūgiuotų ir aš neišpuikčiau. Ta žodis smūgiuoti, čia aš specialiai jį pažymėjau, mes vėliau truputėlį reikės prie jo sugrįžti. Jisai reiškia mušti, nuolatos smūgiuoti. Taip kaip apibūdinamas ta žodis nepanašu į ligą. Tai labiau panašu į asmenį. Į asmenybę arba asmenybės. Ir pamatysim, ką aš turiu omeny. Gerai. Dabar kitam puslapį 28 yra kalbama apie kitus Pauliaus išbandymus. Tai čia realiai jūs perskaitysite, kas buvo, kaip atrodė Pauliaus gyvenimas. Kaip atrodė jo apaštalystės. Stebėkim. Žydai norėjo užmušti Paulių iš karto įtikėjimo. Grįžę namo, būtinai pasitikrinkite tas rašto vietas, kad jūs man ne manim tikėkit, o patikėkit raštu. Tai vat aš daviau rašto išnašas. Jam nepavyko prisidėti prie kitų mokinių, nes visi jo šalinosi. Jam pasipriešino Šetonas mago forma. Jis buvo išmestas iš Antiochijos. Jis buvo užsipultas ir išmestas iš Ikonijos. Jis bėgo į Listrą ir Derbę po to, kai buvo užmėtytas akmenimis ir paliktas mirčiai. Jis nuolatos kovojo su netikrais broliais. Jis buvo užsipultas ir įkaldintas Filipuose. Jis buvo užsipultas ir išmestas iš Tesalonikos. Jis buvo užsipultas ir išmestas iš Berėjos. Jis buvo užsipultas Korinte. Užsipultas Efezė, buvo planuojama jį nužudyti, jis gavo rykščių be saiko. Be saiko tai reiškia, nei jau nebeįmanoma suskaičiuoti. Daug kartų kalėjo, daug kartų buvo mirties pavojuje, nuo žydų gavo 5 kartus po 39 kirčius, 3 kartus muštas lazdomis, 1 kartą užmėtytas akmenimis, 3 kartus pergyveno laivo sudužimą, ištisą parą plūduriavo jūroje, kiti pavojai buvo upių pavojai, dykumos pavojai, nuovargis, skausmas, alkis, šaltis, nuogumas ir taip toliau. Visa šita išgyvenęs, čia jo tiesiog gyvenimo aprašymas, jis sulaukė senyvo amžiaus. Ir jis mirė, tarp kitko, ne nuo ligų, ne nuo išsekimo ir sumušimų, jam nukirto galvą. Nu, tai bent jau mano istorikai, dėl tikėjimo Jėzumi Kristumi. Vadinasi, aš dabar taip pasakysiu ir jūs... Aš pasakysiu. Tai tik įrodo, kad Dievo išgydymas veikia.
jo šitas aprašymas tik įrodo, jeigu jis buvo mirčiai paliktas, jis kendo, tenai dar žodis panaudotas, jis išgulėjo jūros dugne. Ten tas žodis, jeigu pažiūrėjus graikų kalboje. Jisai ir žvėris polis, Efezė kovojo su laukiniais žvėrimis. Tai tik įrodo, kad jo kūne veikia Dievo jėga. Romiečiams 8.11, jisai sako, ta pati dvasia, kuri Kristų prikėlė iš numirusių, atgaivina mūsų mirusius kūnus. Čia yra, nu, čia žodžiu jums reikia pasižiūrėti Biblijose. Yra tokia, kad mūsų kūnus atgaivina ta pati dvasia, tai yra Dievo dvasia, kuri prikėlė Kristų iš numirusių. Žiūrint į aprašymą, pažiūrėsiu, ar dar toliau turiu, va, yra, kitam puslapį 29, čia irgi labai labai svarbu, jisai toliau rašo korintiečiams dar apie save. Mes kvaili dėl Kristaus, o jūs išmintingi Kristuje, mes silpni, o jūs stiprus, jūs gerbiami, mes niekinami, iki šios valandos alkstame ir trokštame, esame nuogi ir mušami. Šitas žodis mušami, kaip ir sakiau, ten prisiminti reikia, yra tas pas, kuris buvo žodis smūgiuojami. Mušami čia tikrai ne ligų, mušami žmonių, netikrų brolių, fariziejų, tie, kurie jų nekentė, pagonių, nuolatos mušami. Be pastogės ir vargstame darbuodamiesi savo rankomis, keikiami, laiminami, persekiojami, kenčiami, pikžodžiaujami, malonė atsakome, iki šiol esame laikomi pasaulio sašlavomis, visų atmatomis. Atsimenat, ką sakė, duota šetono pasiuntinys, kad aš neišpuikčiau. Va, puikiausias įrodymas. Ji ant tiek jo nekentė ir engė, ir nors ir pasie prieškimai tokie, kad jis 2/3 testamento jo laiškai sudaro. Šiais laikais jis jau būtų kaip, tarkim, aš nenoriu nieko žaisti, nenoriu ir žaisto tarnauto, bet kaip, tarkim, Joel Osteen ateina, įsijungi jo tarnavimo, ten didelis toks gaublys sukasi. Jis Pauliaus apreiškimus kalba. Toks, va, milžinkas, tu. O jisai, Paulius sako, jam buvo duota situacija, kad jis pagal savo apreiškimus, jis iš tikrųjų turėjo turėti va tokią pačią tarnystę. Kad ir tas pas, ir Andrew Womackas, nu, ten pasižiūri jo, kaip jisai sakė, Biblijos koledžą, kai buvo statomas, fantastiškos ten visą tos premises, gražu, kalnuose, fantastiška, o apreiškimai tai tie patys. Tai vat. Iki pertraukos pabandom tada perėti visus kitus, bet, kad paskui jau nauja visiškai tema, gerai, tai taip susikaupėm truputėlį. Tiesa, aš kreipsiuosi žmonės ten, gerai. Būtų žymiai lengviau, jeigu jūs gautumėte šituos va, tokias va, knygas. Jas galima gauti nuėjus į tėvodešinė.lt. Tiesiog tenai galima jas parsisiųsti, PDF-us, jeigu reikia. Žymiai lengviau sekti, jeigu jūs žiūrėsite tai šitą įrašą, žymiai lengviau sekti tai, ką kalbu, nes kaip pastebėjote, aš sakau puslapių skaičius. Tai tada būtų žymiai lengviau, nereikėtų savo biblijose vartytis ir žiūrėti. Tai va, reklaminė pauzė baigta. Tai va, dabar kalbėsim apie kitą bet, tai apie Trofimą. Trofimas iš tikrųjų yra tik viena eilutė, bet aš apie jį, wow, jis toks žymus yra žmogus, nes apie jį labai daug krikščionis kalba. Nes jie sako, jeigu išgydymas yra bet Trofimas. Žiūrim, kas ten su to Trofimu. Žodžiu, Paulius apie jį rašo trumpai, rašydamas laišką Timotėjui, jisai pasako, Erastas pasiliko Korinte, o Trofimą palikau Miletės sergantį. Viskas. Ir iš šitos eilutės mes anuliuojam visus išgydymus. Dievas nebegydo, nes visgi Paulius kažką paliko sergantį. Dabar žiūrėkit. Matote, yra padėtas vienetukas prie to sergantį. O todėl, kad čia yra tas pats žodis silpnas, išsekęs silpnumas. Tai dabar mes jau lietuviškoj Biblijoje turime 3 variantus to paties žodžio. Vat graikas skaitydamas jis ir čia mato tą patį, ir čia, ir čia. Lietuviškai išverstus turime silpnumas, negalė ir sergantis. Mes negalim pasakyti, kad jis būtinai čia paliko sergantį. Realiai būtų tiksliau sakyti, jeigu žiūrint skaičiumi, kiek buvo išversta viena variantą, kiek kita, tai reikėtų sakyti, paliko Miletė silpną, nusilpusi. Tebūnie paliko sergantį. Mes turime truputėlį įkalčių susirinkti. Žinome, kad jisai buvo bendražygis Pauliaus. Numatyti, tiesiog žiūrinti tai paprasčiausiai logiškai, jeigu Paulius buvo pavojos mirties pavojose, mušami,
alkstame, nuogi, tai vadinasi ir su juo tuo metu keliaujantis turėjo išgyventi patį, taip? Teisingai? Tik tie, kad ne visi su juo išbūdavo iki galo, jisai tiesiog eina kaip va, toks kaip viesulas, prie jo prisijungia, nukrenta, prisijungia, nukrenta, prisijungia, jisai tik tai dėjo iki galo, dabėgo, kiti bėgo paskui savo keliais, bet tuo metu, kai jisai kaip tikriausiai nieks ir nenorėjo dirbti, klausykit, visur laiškuose atpažinkit, nors jis turėjo būti pasaulio pažyba, jis buvo pasaulio sąšlava, net tarp saviškių, sako, jį mane visi paliko. Tik ten toks nepaliko, toks ir toks. Bet 3-4 žmonės. Iš visų tų šimtų, kam jisai liudijo. Trofimas su juo keliavo. Ir mes žinome, kad jisai liko Miletė. Pirma keliavo su Paulium, paskui Miletė liko sergantis arba nusilpęs. Apaštalo darbų aprašymo neberašysiu, paskui pasižiūrėsite namie. Bet apart šito, kad jisai pasiliko Miletės sergantis, bet mes galime sakyti išversta ir gali būti nusilpęs, mes tik tiek ir galim pasakyti, mes iš tikro čia galim dėti tašką. Mes nežinom, ar Paulius prieš iškeliaudamas dėjo rankas ant jo ar nedėjo. Galbūt, kadangi tai nebuvo liga, o buvo nusilpimas, galbūt jis jį paliko atsistatyti. Negali tai būti. Tu, pavyzdžiui, buvai primuštas lazdom, nu tai jį paliko, nes jau nebegalėjo paeit, gal jį tai primušė, kad jis paeit negalėjo, gal jam išnarino klubo sąnarį, ką žinau, nu, paliko tokį. Galbūt tiesiog pasimeldė ir išėjo, nes čia irgi yra įdomus variantas. Morkų 16 yra parašyta, tikintieji dės rankas ant ligonių. Ir ligonis pasveiks, o ne įvyks stebuklas. Tai gal jį tiesiog paliko Miletė sveikstantį. Tai vat, čia tiesiog specialiai tai palikau tokius atvirus galus, nors šiaip man tai jie pakankamai uždari, kad jūs žinotumėt, negalima išskaityti tarp eilučių ir padaryti išvados apie tai, kad vadinasi, Pauliui nepavyko kažko išgydyti, nes jis paliko kažką sergantį ir dar imant vertimą truputėlį sumaišytą. Suprantat? Tiesiog šitą argumentą mes padedam, jo net neturėtų būti kalboje. O jeigu jums kas nors sakys, o bet paliko Paulius, nu, tai taip ir sakykit, o iš kur tu žinai, kokį jis jį paliko? Gal jis jį pasimeldė ir išėjo, nes jis tikėjimo žmogus visgi. Taip, Epafroditas, dar vienas. Apie jį irgi labai daug. Trofimas, Epafroditas ir Timotiejus. Čia visą laiką tie minimi. Paulius rašo filipiečiams. Aš dar nusprendžiau siųsti pas jūs Epafroditą, mano brolį, bendradarbį ir kovų draugą. Iš karto viskas beveik atsakoma. Bendradarbis ir kovų draugas. O jūsų pasiuntinį ir pagalbininką mano reikmėse. Jis labai jūsų išsiilgo ir sielojosi, kad jūs išgirdote apie jo ligą. Nu čia irgi vėl čia. Taip, graikų kalboje čia yra vėl tas pats žodis. Silpnas, nusilpęs arba sergantis. Vokiškai, berods skandinaviškai ir, man atrodo, rusiškai. Šita pati eilutė yra išversta kitaip. Nors pas mus irgi truputėlį vėliau bus panašiai išversta, bet čia realiai skambėtų taip. Jis labai sielojosi, kad jūs išgirdote apie tai, kad jis sirgo. Žinot, ką tai reiškia? Sirgo reiškia pasveiko. Apie ligą, tai norisi mąstyti mūsų protams, jis turi kažkokią ligą. Suprantat? Nors graikiškai skambėtų apie tai, kad jis sirgo. Čia labai svarbu. Plonybė atrodo, bet mūsų protams, kurie pastovi kaip kompiuteriai veikia, tai labai svarbu, tai sudaro visai kitokį pagrindą. Gerai. Taigi, tikrai jis sirgo ir buvo arti mirties, tačiau Dievas jo pasigailėjo ir ne vien tik jo, bet ir manęs, kad manęs neužgriūtų sielvartas po sielvarto. Taigi aš jį skubiai siunčiu, kad jį pamatę pradžiugtumėte ir aš taip pat neliūdėčiau. Tad paimkite, priimkite jį viešpatyje su tikru džiaugsmu ir gerbkite tokius žmonės, nes dėl Kristaus darbo jis buvo atsidūręs prie mirties. Va čia ir yra atsakymas, kad ta liga nebuvo tuberkuliozė, kažkoks, kokias dar būna, hepatitas, vėžys. Tai nebuvo liga. Žinot kodėl? Nes dėl Kristaus darbo. Jis buvo atsidūręs prie mirties. Ir jeigu mes paimtumėm normaliai išverstą žodį, pavyzdžiui, parašytumėm silpnas, toks silpnas, kad prie pat mirties, ir sujungtumėm su 30 eilutė, kur parašyta, kad jisai toks buvo dėl Kristaus darbo, ir prisimintumėm apaštalo darbo prašymą, mušami, badaujantis, viskas mums tada aišku, tai žinoma,
Jeigu aš taip dirbčiau, matyt, man irgi būtų tokių situacijų, kad aš dėl Kristaus darbo atsidurčiau prie mirties. Jeigu va tokius, upių pavoj, piratų pavoj, pavoj mieste, pavoj dykumuose, muštas, mėtytas akmenim, jūs įsivaizduokit, kiekvienas užmėtymas akmenim yra šansas, kad tas vienas akmuo tikrai pataikys taip į galvą, kad tu ir guliesi ten. Suprantat? Tu visą laiką esi arti mirties, dirbdamas tokį darbą. Bet ne liga, o vadinasi išsekimas, sumušimas, nežinau, nusilpimas, gal kojos sulūžimas, sirgo pasveiko. Va, svarbiausia, mums reikia išsinešti šitos istorijos, tai kad jisai sirgo pasveiko ir sirgo, arba buvo išsekęs dėl Kristaus darbo. Toliau, Timotiejui negalavo skrandis. Palaukiu, dar sugrįžtam atgal apie Epafroditą. Iš čia išsinešti reikia, kad jisai būtent, kad tai buvo ne liga mūsų medicininių supratimų, o taip kaip ir yra graikiškas žodis. Arba išsekimas, arba silpnumas, sergantis, bet nebūtinai tai, ką mes turime medicinos žodinę kaip liga. Okay? Nes tai buvo dėl Kristaus darbo. Jeigu tai būtų liga, kokią mes šiais laikais kovom, ten diabetas ir panašiai, tada reiškiasi Jehova Rafa, Kristus, gydytojas, jisai sakytų, dėl mano darbo, dėl mano Jehovos Rafo darbo, tu sirgsi. Absurdas. Taip net negali būti. Taigi, dabar Timotiejui negalavo skrandis. Apie tai irgi, tiek daug, nu tikrai, labai dažnai mes apie tai kažkaip vis užsimena. Timotiejui Paulius rašo, sako, negerk vien gryno vandens, bet vartok truputį vyno dėl savo skrandžio ir dažnų negalavimų. Grinai čia iš šitų rašto vietų. Matome, kad Timotiejui buvo kažkas su skrandžiu, taip? Ir jis dažnai negalavo. To žodis negalavo vėl tas pats yra. Tai nusilpęs, silpnas. Reiškia, yra dvi problemos. Ne viena, ne tik skrandis. Jis ir dažnai negalavo. Prisimename, kad jisai buvo kartu su Pauliumi. Jisai kartu su juo keliaudavo. Vadinasi, realiai jisai turėjo patirti tą patį, ką Paulius, ir dar priedo prisiminkit, kad jie keliaudavo svetimus kraštus. Šitą turėkit omeny. Ir dabar žiūrim atgal, kas jam yra skrandis ir dažni negalavimai. Koks patarimas yra iš Pauliaus? Ką jis pasiūlo Paulius šitam išspręsti? Gerti daug vyno? Truputį vyno, taip? Vartok truputį vyno. Čia aš kitur irgi tai susakęs, man labai juokinga šitą mintis. Vadinasi, taip buvo pasi blogai, taip jam buvo blogai, kad jam pakako trupučio vyno ir taip pasigėrė. Žinoma, man labai šitą, aš visą laiką patinka jas pasakyti šitą mintį. Nu, iš tikrųjų, jūs pasvarstykit. Šitas truputis vyno padeda skrandžio negalavimams ir jo bendrai, kad jisai negaluoja. Tai kas ten tokio turi būti? Vadinasi, mes darom išvadą, jisai nebuvo mirtinas ligonis ir čia nebuvo kažkas tokio, wow, kam reikėtų čia būti. Net jam nepasakė, stokis, kovok, stovėk tikėjime, tiesiog truputį vyno pavartok. Čia tas pats, kas aš sakyčiau, mano vyras kartais mėgsta pamiršti vandens gerti ir jam, tarkim, galvą pradeda dienos galės skaudėti bežiūrinti kompą. Skaurimai, geri šiandien vandens? A, nu jo, išgeri ir praeina. Supranta, čia lygiai tas pats. Nesimelsi už žmogų, kai tu tikrai žinai, kad jis išseko pavargo sėdėdamas prie kompo ir dar vandens visą dieną negėrė. Tai čia lygiai tas pats. Ir paskui galiausiai yra apie Jobą. Ir čia tada baigsim ties tuo. Aš kenčiu kaip Jobas. Jobas buvo Senajam testamente, tikriausiai visi žinot. Jisai kažkaip visą laiką įkūnija tą labiausiai iškankinta ir išbandyta žmogų. Jo tikėjimas buvo žiauriai išbandytas, jisai prarado visą šeimą, jo kūnas pradėjo realiai pūti prieš jo akis, jis labai apsirgo. Ir žmogus būna, kai žmonės, tarkim, kažkame fiziškai kovoja ir niekaip iš to negali išeiti, jie save pradeda ieškoti atsakymų Biblijoje, kasgi su manim darosi. Ir tada galvoja, arba Pauliaus diglys, be šiuo atveju mes žinom, kad taip negali būti. Arba tada galvo, nu tai matyt aš kaip Jobas. Nu matyt Dievas išbando mano tikėjimą. Išvada atrodo logiška. Nu kaip ir logiška, jo. Bet jo, mes negalim to patinti su Jobu. Va tiesiog negalim dėl grinai teisinių priežasčių. Mes gyvename
Dievo karalystėje, kur yra nauja konstitucija. Ten taip negali būti. Čia tas, kur jums sakiau, kai tu ateini Dievo vaikų šeimą, kuri gyvena naujuose namuose ir ten yra nauji prietaisai. Šitas negalit, jisai netelpa, jis negali būti, nes čia Dievas realiai, nu, žiūrint iš čia, jisai leido Jobo kūnam, kad jisai būtų atakuojama šetono. Teisingai? Tas negali čia būti, nes jau už tai yra užmokėta jau už žaizdomis. Čia pirma. Antra. Truputį pasižiūrim, kas buvo žinoma apie Jobą, ką tikrai mes apie jį žinome. Jis buvo labai turtingas ir teisingas žmogus. Parašyta, kad nebuvo tokio teisaus žmogaus Dievo akyse kaip Jobas. Žinote, kad tai parašyta buvo? Jo tikėjimas buvo išbandytas, mes tą tikrai žinom. Jis neteko vaikų ir visų turtų, tą žinom. Po išbandymo Jobui Dievas atlygino dvigubai. O čia geras. Tai jeigu mes tapatiname su Jobu, kai sergam ir negalime išeiti, mes turime tapatintis ir su rezultatu, kas bus po mūsų lygos. Reiškia, aš turiu atsistoti ir pradėti deklaruoti, man bus gražinta dvigubai. Man bus gražinta dvigubai, aš dvigubai ilgiau gyvensiu. Suprantat? Tada turi būti tapatinimasis visai kitoks. Toliau, Jobas nemirė nuo lygos. Jis nemirė nuo lygos, o tiesiog jis perėjo tą vat lygą jame, ten buvo, jisai krapštysi nuo savęs su molio šukė, jisai nuo to nemirė. Jobas po savo išbandymų gyveno dar 140 metų. Tai va šitą viską mes savo turim pritaikyti, nu ir tada, jeigu jau labai norisi, galime tą patintis. Bet dar truputėlį, ką rašto tyrėjai sako, irgi čia galbūt įdomu toksia detalė, jie pasirėmėsi nagrinėdami tiesiog, kaip vyksta tam tikra tvarka Jobo šeimos gyvenime, ten to labai nedaug tų detalių yra, bet vis tiek iš tų jie sugebėjo padaryti išvadas, kad panašu, kad Jobas nebuvo izraelitas. Vadinasi, jis nebuvo sandoros žmogus. Klausykit, nei senosios sandoros, nei naujosios sandoros. Tai nei pakartoto įstatymo 2:8, nei visas Naujas testamentas. Jis tiesiog už sandoros ribų. Jis tiesiog yra teisus žmogus Dievo akyse. Panašu, kad Jobas galimai gyveno patriarchų laikais ir kad jisai nebuvo po Mozės įstatymų. Tiksliai nėra žinoma, kiek laiko truko Jobo išbandymas, tačiau tyrėjai mano, kad tai galėjo būti kelių savaičių ir kelių mėnesių laikotarpis, bet ne metų metais. Tai tęsiasi. Dar tokį klausimą, žinoma, užduodu, kodėl mes tapatindamėsi su Jobu, kodėl, pavyzdžiui, nesitapatinam su 18 metų sirgusią moterimi arba kraujoplūdžių sirgusią moterimi iš Naujojo testamento, kur jai pakako įjungti savo tikėjimą ir sakyti, aš prisiliesiu prie Jėzaus skvernų ir aš pasveiksiu. Yra daug, su kuo galima tapatintis iš Naujojo testamento. Tai tiesiog ta visa tokį sudėlizuota Jobo situacija, kentėjimai, reikia tą padėti į savo kontekstą. Ir tada dar kitas dalykas. Aš raginu, prisipažinsiu, aš Jobo knygą išsinagrinėjau tik tai po Kauno seminaro. Aš dar Kaune būdama dar tik truputėlį iš to, kiek buvau truputį skaičius Jobo knygos kalbėjau. O paskui aš grįžau, galvojau, kažkaip neteisinga, reikia man tikrai išsityrinėti tą knygą. Ir kai išsinagrinėjau, aš buvau šokiruota ir pritrenkta. Jobo knygos esmė nėra išbandymai ir lygos. Jobo knygos esmė yra Jobo tikėjimas, kurį jis išlaikė iki galo. O tai reiškia, kad jis atėjo jo draugai ir sakė, Jobai, nu tu tikrai kažkur paslydai, nu tu tikrai kažką padarei, kad tau dabar va šitas tavo kūne. Nu tu, kodėl tu taip sakai, negali būt, kad žmogus išbandomas, o vat pas jį nėra jokios kaltės. Ir esmė yra, kad Jobas iki galo išlaikė tikėjimą, kad jis buvo teisus Dievo akyse. Iki galo. Ir žinot, ką aš supratau? Jobas buvo Jėzaus provaizdis. Ne mums čia su juo tapatintis. Jėzus kabodamas ant kryžiaus, kai visi sako, matot, jisai kabo ir žino, aš teisus, aš Dievo sūnus, aš teisus. Nes kai jisai buvo Getsemanės sode, mes matėm, kad jisai nėjo pasišvilpaudamas į tai. Jisai ėjo ir sako, tėve, jeigu tai ne tavo valia, patraukti nuo manęs, bet jeigu tavo valia, aš tai priimu. Vadinasi, pas jį gal ir nebuvo tokio abejonius, nesimėtė, bet ir nebuvo, kad jisai ėjo toks. Suprantat?
O Jobas buvo lygiai taip pat. Jam buvo progų patikėti, kad visgi jis kažką padarė blogai ir dabar man reikia atgailauti, tai naujas aukas, o jisai turėjo draugų pilna buvo kalbėtojų, tu čia kažką prisidirbai. Jis sakė, ne, iki galo išlaikė tikėjimą. Ne, ir viskas. Tai va, raginu perskaityti patiems Jobo knygą. Ilgas skaitinys, bet verta iš tikrųjų štai. Ir tada galbūt jau nebekils to noro taip tapatinti su Jobo liga, nes ten visai kas kitas yra kontekstas, visai kas kitas. Tai va, visus bet praėjom beveik, iš karto tik prieš tai, kad nu, jau nebegrįžt, informuoju taip. Pačiam gale šito tokio darbo knygos yra pasitaikantis klaidingi mokymai, 72 puslapis. Ten yra dar plačiau visokių kitokių bet, kur žmonėms kyla, tai mes jų nebe, ši čia jau šiandien nebeaptarsim, tiesiog žinokit, kad jų yra dar aptarta.